Žmonės statydami namus ieško unikalumo ir šiandieną mes susitinkame pas Povilą svečiuose ir aš galiu drąsiai teikti, matome neeilinės išskirtinės architektūros statinį, kuris yra kupulo formos ir aš manau, kad pasižymi galbūt ypatingom savybėm, bet Povilai papasakokit plačiau, kas tai per statinys. Tai yra kupulo formos statinys, kuriame nenaudojami išvis karkasai. Tai yra monolitinė konstrukcija ir visa paslaptis šito konstruktyvo yra, kad jisai daromas tik tai iš putų polistirolo ir klijų. Mes jį pirmiausiai darėm dėl savęs, patikrint pačią tą technologiją, bet žmonės darosi ir kaip svečių namelį, ir sodybai, ir gyvenimui nuolatiniam. Jų būna įvairiausių dydžių, čia yra vienas iš mažesnių, bet gali būti netgi ir 160 kvadratinių metrų kupolinis namas. Statybinės medžiagos brangsta, žmonės ieško alternatyvų, kaip nebrangiai arba už priimtiną kainą pasistatyti vienokį ir kitokį statinį savo kieme. Ar tai yra pigus sprendimas, ar ne, jeigu mes norime būtent tokio tipo namą savo kieme? Taip, šitas namas yra toks statinys, pavadinkim ne namas, o statinys, jisai yra kur kas pigesnis negu tradicinės statybos. Nes jeigu lyginti šitą pastatą su mūriniu, tradicinės formos statiniu, tai šis sveria 5 tonas, o mūrinis 95 tonas. Automatiškai galima sutaupyti įrenginėjant lengvesnius pamatus, kadangi lengva ta konstrukcija, nereikia daug visokių tvirtinimo medžiagų, nereikia visos galybės tų darbų, kurios daroma paprastoj toj statyboje. Tai šiuo atveju yra surinkamas pats kupolas ant, dažniausiai būna arba plokštuminis pamatas, arba jo iš vis nėra. Šiuo atveju čia net nėra, kadangi gruntas yra stabilus, tai mes sutaupėm krūvą pinigų vien tik tais dėl pamatų. Kaip atrodo tokio statinio statyba? Pačio statinio statyba prasideda visada nuo grunto paruošimo darbų ir tiesiog imamas šiuo atveju kupolas ir formuojamas. Tai yra kaip konstruktorius, kaip lego detalės ir panašiai surenkamos į vieną konstruktyvą. Povilai, įdomus momentas šiame name, nėra kampų, nėra ką į kampą pastatyti. Dėja ir ruošiau neturė savo kampo. O kas laiko visus namų kampus? Sferinė forma yra pati stipriausia geometrinė forma. Ir jeigu paimtumėm kiaušinį ir spaustumėm, mes jo negalėtumėm sutraiškyti, todėl kad visas apkrovimas yra paskirstomas tolygiai per visą lukštą. Čia yra lygiai tas pats principas. Kaip ląstelė, planetos, žvaigždės, visa tai yra sferos formos, ne šiaip, tai yra gamtos pati tvirčiausia forma. Povilai, taip išeina, kad ir stogas ir sienos tai yra viena ta pati sistema. Taip. Struktūra to pačiu. Taip. Taip. Tokio storio siena, kokia jinai yra apačioje, lygiai tokio pat storio jinai yra ir viršuje. Tai yra kupolo siena visiškai vienoda per visą konstrukciją. Dėl to tas stabilumas ir išlaikomas. Povilai, iš išorės šis statinys atrodo gana nedidelis. Taip, tai susidaro toks įspūdis, bet iš tikrųjų viduje yra daug vietos. Na štai, čia yra pakankamai daug erdvės, aukštos lubos. Vietos yra tiek, kad galima būtų su šokdynė šokinėti. Tai kai kurie pas mus čia atvyksta į svečius, galvoja, kad ir ferverkam vietos užtektų. Tai va, o dabar bendroji sumoje, tai ir langai galima būtų išdėlioti visiškai kitaip. Ta prasme, gali būti platus, gali būti arčiau vienas kito. Todėl, kad pati konstrukcija, kaip minėjau, nėra karkasų, tai galima bet kur įklijuoti, įdėti tą langą. Tai čia yra labai didelis pliusas iš kupolinių namų, būtent pagal šią technologiją. Sugalvojus, bet kur galima įklijuoti, kad ir po kelių metų langą papildomą. Kokiais leidimais reikia pasirūpinti, norint tokį statinį savo kieme įsirengti? Pirmiausia, reikėtų kreiptis gal į savivaldybę, į tą miesto architektą, kuris galėtų atsakyti iš vis, ar nėra uždrausta ten statyti, kur planuojama. Nes jeigu bus uždrausta, o žmogus investuos į projektą, tai tada bus neracionaliai panaudotas biudžetas tiesiog. Ruošiantis statyti kupolinį pastatą, labai svarbu yra tinkamai išsidėlioti zonas, kur bus svetainė, kur bus virtuvė, kur bus sanmazgas, miegamasis ir panašiai. Nes nuo to vėlgi priklauso, kur komunikacijas ruošti. Tai šiuo atveju reikėtų pamastyti, kur bus virtuvė, kad ją orientuoti reikėtų ant pertvarinių vidinių sienų. Galėtum kabinti spinteles kaip be abejo, nes visiems labai svarbu, o kaip pakabinti kupolinėme pastate spintelę virtuvės. Nebūtent ant kupolo sienos, galima ant pertvarinės sienos tiesiog daryti. Ir kitas dalykas, jeigu bus daugiau kvadratinių metrų planuojamas kupolas, tai tada galima jį daryti didelį, kuo jis didesnis, tuo jis yra aukštesnis. Automatiškai galima padaryti ir pertvarą, perdangą,
antram aukštui. Nu, tai dažniausiai būna miegamojosios zonos ir panašiai. Tai vat, į tą reikėtų jau atkreipti dėmesį, planuojant kupolo vidų. Povilai, negaliu nepastebėti, sunku bus laidos žiūrovams perteikti, bet akustika yra čia tobula. Jo, tokią akustiką labai mėgsta muzikantai, renginių vedėjai, kadangi stovint tu girdi atsimušantį garsą iš visų pusių vienodų greičių, grįžtantis. Tai yra kaip garsiakalbėje esi. Ar šiame statinyje mes galėtume įsirengti pirtį, nes man jis asocijuojasi su tokiu poilsiu? Tikrai taip. Kai skambinam ir klausia apie pirtis, tai, sakyčiau, 50% visų žmonių norėtų pasidaryti pirtį. Tai kupolas, manyčiau, tinka idealiai. Jisai negenda, dėl drėgmės labai gerai laiko šilumą ir jame galima daryti dušą, baseiną, kubilą, bet ką. O prie pirties, kubilas yra neatsiejama dalis. Tad, mėly žiūrovai, kviečiame likti drauge su 5 žvaigždučių būstu, nes kitame reportaže mes aiškinsimės, kaip neprašauti renkantis kubilą.